Sveiki. Praėjusį kartą mes sustojome ties Dvaito Eizenhauerio citata, kurioje jis sakė, kad sovietai turėtų būti bepročiai, kad rizikuotų branduoliniu karu, bėda tik tai ta, kad jie kaip tik tokiais ir gali būti. Bėda neatsitiko, blogasis scenarijus nepasitvirtino, bet šitoje jo įžvalgoje galima nesunkiai pamatyti didžiąją atgrasymo sistemos spragą. Ji veikia tol, kol visos pusės elgiasi racionaliai. Šiandien nuo jos ir pradėsime. Priminsiu, kad jūs klausotės mini audio serialo apie karą ir mus. Jūsų dėmesiui antroji dalis – patirties rūkas. Atgrasymo strategija yra paremta logika ir racionalumu. Bet žmogus nėra racionali būtybė. Jis turi jausmus, emocijas ir yra priklausomas nuo impulsų, kurių negali suvaldyti. Visi karai prasideda žmonių galvose ir jeigu būtume racionalūs, ten jie ir pasibaigtų. Bet nepasibaigia. Karas yra blogis, kuris pagimdo daugiau piktavalių negu jų pašalina, sakydavo senovės graikai, aiškindami šį užburtą ratą. Ir dar niekam nepavyko rasti iš jo išėjimo. Tai ir yra didysis pavojus. Branduolinio ginklo naikinamoji galia pranoksta viską, ką žmogus buvo sukūręs, bet žmogiškoji prigimtis tai liko ta pati. Atomo jėga pakeitė viską, išskyrus mūsų mąstymo būdą ir todėl mes artėjame prie katastrofos neturinčios sau lygių, sakė Albertas Einšteinas 1946 metais. Kam reikalingi karai, kurie yra brangus ir neciperkantis, atgrasus ir amoralus, kruvini, destruktyvus, luošinantis mus fiziškai ir psichologiškai, siejantis traumas ištisoms kartoms ir atimantis laimę ir ramybę? Niekam. Bet jie vis atsitinka. Jie niekuomet nesibaigia, nes mūsų prigimtyje gyvena baimė, puikybė, gopšumas, pripažinimo troškimas, noras kažką užkariauti, noras kažkam įrodyti, noras kažkam atkeršyti. Nuo seniausių laikų iki dabar šitie dalykai buvo ir tebėra pagrindiniai karų sukėlėjai. Nes dažniau jie valdo mus, o ne mes juos. Ir kai jie paima viršų, racionalumas ir logika netenka reikšmės. Štai kodėl ginklas padėjęs užbaigti didžiausią žmonijos istorijoje karą gali tapti žemės sunaikinimo įrankiu. Štai kodėl pažanga neturi nieko bendra su morale ir niekaip negali būti laikoma šviesios ateities garantija. Štai kodėl René Girardo įsitikinimu branduolinis ginklas yra ne saugumo garantas, o kelias į prarają. Su jo išradimu pasaulis prarado pagrindinį saugumo garantą. Neliko institucijų galingesnių už tokio ginklo turėtoje. Neliko kolektyvinės saugumo sistemos turinčios aukščiausios galios monopolį, apie kurį mes kalbėjome praėjusį kartą. Sistema padėjusi sutramdyti Napoleono Prancūziją ar Hitlerio Vokietiją, nieko negali padaryti Putino Rusijai. Tikimybė, kad vieną dieną atominį ginklą įsigys kokia nors teroristinė organizacija, yra laikoma mirtinu pavojumi, bet koks pavojus iškyla, jei teroristinė tampa didžiulį atominį ginklų arsenalą turinti valstybė. Kuo tūkstančius gyvybių nusinešančius nusikaltimus vykdantis Putinas skiriasi nuo Osamos Bin Ladino ar Slobodano Miloševičius? Tuo, jog turi atominę bombą. Ir todėl negali būti nubaustas. Išaugusi rizika stipriai nukentėti visiems branduolinio konflikto dalyviams, didžiausių prioritetų pasidarė būtinybė nesutramdyti naują agresorių, o padaryti viską, kad karo su juo būtų išvengta. Taip ir jaučiu, kaip girdint visą tai kyla noro prieštarauti karštis. Prieštaraujantis tokiai išvadai sakytų, kad nepaisant visų branduolinės saugumo sistemos spragų, jinai veikia. Po Hirošimos ir Nagasakio riba niekuomet nebuvo peržengta. Gal sovietai ir keisti, bet jie irgi jos niekada neperžengė. Arčiausiai ties prarajos riba pasaulis buvo atsidūręs per Kubos krizę 1962 metais, bet tada viskas irgi baigėsi gerai, taigi šitas epizodas yra dar vienas patvirtinimas, kad su branduolinio ginklo atsiradimu pasaulis tapo saugesnis. Bet ar tikrai?
Jeigu atgrasimo mechanizmas veikia, kaipgi tada Kubos krizė nuėjo taip toli? Tarybų sąjunga nugabeno atomines raketas ir Chruščiovo žodžiais įstatė Amerikai ežį į klyną. Amerika, žinoma, pareikalavo ežį išsigabenti, pagrasino galingų atsakų, jeigu nors viena raketa bus paleista ir užblokavo Kubos vandenį sovietų laivams. Chruščiovas, kuris, priminsiu, buvo Tarybų sąjungos komunistų partijos centro komiteto pirmininkas ir de facto valstybės vadovas, taigi Chruščiovo planas buvo įstatyti ežį slapta ir priversti Ameriką pripažinti įvykusį faktą. Fate accompli. Bet amerikiečiai išsiaiškino Kremliaus sumanimus anksčiau ir kadangi tai buvo tiesioginis pavojus šaliai, prezidentas Johnas F. Kennedy nedvejodamas paskelbė, esąs pasiruošęs paspausti karo mygtuką. Mes nerizikuosime pasaulinių branduolinių karų bereikalo, nes jo pergalės vaisiai būtų pelenai mūsų burnose. Bet mes taip pat neatsitrauksime nuo šios rizikos, jeigu jos prireiktų, sakė jis kreipdamasis į amerikiečius, bet iš tiesų į visą pasaulį. Chruščiovo blefas nesuveikė, bet paprasto kelio atgal irgi nebebuvo. Tarybų sąjunga negalėjo tiesiog atsitraukti, Amerika negalėjo tiesiog nusileisti ir viskas pakibo ore. Palyginimo meistras Nikita Chruščiovas palygino susidariusią padėtį su virvės mazgu. Kuo politiniai varžovai stipriau traukia virvę iš skirtingų galų, tuo mazgas darosi tampresnis. Ir jeigu mes toliau tai darysime, gali ateiti akimirka, kai mazgas bus užrištas taip tvirtai, kad net tas, kuris jį surišo, neturės jėgų jo išpainioti. Ir tada teks mazgą perkirpti. O ką tai reikštų? Ne man jums aiškinti, nes puikiai suprantate, kokiamis baisiomis jėgomis disponuoja mūsų šalis, rašė Chruščiovas Kennedy. Jis siūlė nustoti traukti virvės galus ir imtis priemonių mazgui atrišti. Kennedy sutiko. Ir galiausiai viskas baigsis gerai, tačiau tuo metu krizė buvo pasiekusi tašką, kada nebe viskas priklausė nuo gerųjų lyderių valios. Kita diena po šito Chruščiovo laiško Atlanto vandenyne amerikiečių karinių laivų grupė užklupo ir ėmė persikioti sovietų povandeninį laivą B-59. Tai buvo vienas iš keturių sovietinių povandeninių laivų ginkluotų branduolinėmis torpedomis ir pasistų pralaužti amerikiečių blokadą. Persikiojimas truko 4 valandas. B-59 niekaip negalėjo pabėgti. Kapitonas Savickis negalėjo susisiekti su vadovybe, nes tam reikėjo pakilti į paviršių, bet jis negalėjo pakilti į paviršių, nes paviršyje buvo amerikiečių laivai. Staiga prie pat B-59 sprogo giluminis užtaisas. Reikia turbūt nedaug vaizduotis, norint įsivaizduoti, kaip jautėsi įgula tuo metu. Pagalvojame, kad viskas baigta, prisiminė vienas iš įgulos narių. O išsekęs kapitonas išsikvietė už branduolinę torpedą atsakingą karininką ir įsakė ją paruošti. Ko gero viršuje prasidėjo karas, o mes čia salto išdarinėjame. Smoksime jiems viskuo, ko turime. Mirsime patys, bet savo laivynui gėdos nepadarysime, pareiškė kapitonas ir sukvietė vadovybę pas save. Pagal ypatingo ginklo paleidimo taisyklės, patvirtinti jo paleidimą turi 2 žmonės. Laivo kapitonas ir politinis laivo vadovas. Bet taip jau atsitiko, kad tą kart laive B-59 taip pat buvo ir visos sovietų povandeninių laivų brigados vadas Vasilijus Arkipovas, vadovavęs visiems 4 povandeniniams laivams. Laivo kapitonas balsavo už torpedos paleidimą. Laivo politinis vadas balsavo už torpedos paleidimą. Vasilijus Arkipovas balsavo prieš. Tai buvo didelės stiprybės reikalaujantis žingsnis, nes žmonės įprastai pasiduoda daugumos nuomonei. Bet Arkipovas sugebėjo išlaikyti šaltą protą net tokioje ekstremalioje situacijoje. Akimirka, kurią Kennedy patarėjas ir istorikas Arturas Šlezingeris jaunesnysis pavadino pavojingiausia žmonijos istorijoje. Dokumentinio serialo Secrets of the Dead serija apie Arkipovą vadinasi, žmogus išgelbėjęs pasaulį. Ir tai tas retas kartas, kai toks patosiškas pavadinimas nėra perdėjimas. Tai, kad pasaulis tą 1962 spalį buvo atsidūręs ties prarajos riba, nėra dramatizuota metafora.
Galimos jos pasakmės su laiku nublanko, nes katastrofa neįvyko. Bet tada ant jos slenkščio atsidūrusiems buvo baisu. Žinoma, kad buvau išsigandęs. Būtų beprotiškai, jeigu nebūčiau. Bijojau dėl to, kas gali nutikti mano šaliai ir visoms kitoms, kai jas suniokos brandolinis karas. Jei tai, kad išsigandau, padėjo išvengti beprotybės, tuomet džiaugiuosi, kad išsigandau. Viena iš dabartinio pasaulio problemų yra ta, kad nepakankamai žmonių bijo brandolinio karo pavojaus, sakė Chruščiovas, praėjus 2 mėnesiams po Kubos krizės atomazgos. Šiandien kiekvienas šios planetos gyventojas turi galvoti apie dieną, kai ši planeta gali būti nebetinkama gyventi. Kiekvienas vyras, moteris ir vaikas gyvena po brandolinio damoklo kardu, kuris kabo ant ploniausio siūlo ir gali būti nukirstas bet kurią akimirką dėl atsitiktinumo, klaidingo apskaičiavimo ar beprotybės, sakė Johnas Kennedys likus metams iki Kubos krizės ir klausė savo karo ekspertų, kokie būtų amerikiečių brandolinio karo su Sovietų Sąjunga nuostoliai. 70 milijonų. Žūtų daugiau nei kas trečias amerikietis buvo atsakymas. Kiek žmonių žūtų brandoliniai raketai pataikius į miestą? 600 tūkstančių. Tiek žuvo per visą pilietinį karą, prisiminė Kennedys ir pridūrė. Mes nesusitvarkim su tuo net per 100 metų. Beprotiška, jog du vyrai esantys priešingose pasaulio pusėse gali nuspręsti padaryti galą civilizacijai, sakė Kennedys savame artimame rate, bet jo norų nepakako, kad viskas nepakiptų ant ploniausio siūlo. Ir tik tai abipusis pavojaus suvokimas padėjo tam siūlui nenutrūkti. Nuo Nagasakio ir Hirošimas buvo praėję vos 2 metai, tad atominės bombos sprogimo padariniai Kennedy buvo ne teorinis modelis. Mūsų ir mūsų tėvų karta, apie 45-osius žinanti tiktais iš vadovėlių ar knygų, negali įsivaizduoti nei brandolinių sprogimų, nei pasaulinio karo. Mes neturim tokių patirčių, ir todėl mūsų realybėje toks scenarijus atrodo neįmanomas. O jeigu jis neįmanomas, tai ir bijoti nėra ko. Kam bijoti to, ko vis tiek nebus? Bet Nikita Chruščiovui didysis tėvynės karas buvo ką tik. Ir jis visam gyvenimui išliko jo atmintyje. Jam tai buvo karas, kuriame žuvo jo vyriausiasis sūnus, kuriame jis savo akimis matė, kaip 1942 prie Charkivo pražuvo visa 100-tūkstantinė armija. Jam tai buvo karas, kurio pabaigos nesulaukė milijonai. Jungtinės valstijos tokios katastrofos nepatyrė, bet amerikiečiai dalyvavo abiejose pasauliniuose karuose ir Kennedys gilinosi į jų istoriją. Skaitydami apie praeities karus, kaip jie prasidėdavo, negalime nesistebėti, kaip dažnai nesugebėjimas susikalbėti. Tarpusavio nesupratimas ir abipusis susierzinimas suvaidino svarbų vaidmenį įvykiuose atvedusiuose prie lemtingų sprendimų kariauti, rašė Kennedys Chruščiovui, cituodamas kaip tik tuo metu pasirodžiusius Barbaros Tuchman Rugpjūčio ginklus, knygą apie tai, kaip apsiskaičiavimai virto klaidingais sprendimais, o šie pirmų pasaulinių karų. Rugpjūčio ginklai panašu, kad padarė Kennedy didelį įspūdį. Per Kubos krizę jis mini šią knygą net 2 kartus. Atrodo, kad jie kažkaip įsivėlė į karą. Dėl kvailumo, dėl individualių keistenybių, nesusipratimų, asmeninių nepilnavertiškumo ir didybės kompleksų komentavo Kennedys ir stengiasi nekartoti šitų klaidų. Panašu, kad nesena patirtis ir istorijos pamokos padėjo tą padaryti. Bet patirtis, galinti mums pridėti išminties ir nuovokos, turi ir priešingą efektą. Aš jį pavadinau patirties rūku. Patirtis yra dar vienas žmogiškas faktorius, nepaklūstantis racionalumui. Mokslininkai tyrinėja nesąmoningą patirties įtaką mūsų sprendimams, priejo išvados, kad ji yra daug didesnė nei įsivaizduojame. Nuojauta yra viso labo tik tai atpažinimas. Nei daugiau, nei mažiau, rašė Herbertas Simonas, atlikęs išsamius tyrimus su šachmatininkais. Patirtis ir atpažinimas to, kas jau ne kartą pasikartojo, mums padeda atpažinti dalykus greituoju būdu, be analizės ir analitinio proto įsikišimo. Tačiau ji taip pat uždeda ant smegenų filtrą, kuris trukdo suprasti, kad tai, ko nėra buvę, nebūtinai yra neįmanoma. O tai, kas kelis kartus jau pasikartojo, nebūtinai pasikartos visada.
Realybė egzistuoja tik tai galvoje, niekur daugiau, sakė Džordžas Orvilas, pakartodamas seną išmintį, kurią žinojo dar Markas Aurelijus. Viskas, ką girdime, yra tik tai nuomonė, ne faktas. Viskas, ką matome, yra tik tai perspektyva, ne tiesa. Kiekvieno žmogaus patirtis yra unikali, todėl kiekvienas susikuria savo mentalinį žemėlapį ir kiekvienas mato pasaulį savaip. Kiekvienas iš jūsų mano štai šį pasakojimą irgi interpretuojate savaip. Bet mūsų mentaliniai žemėlapiai ir klajonės po savų iliuzijų miškus yra tik tai mūsų problema. Viskas pasikeičia, kai nuo to, kas yra vieno žmogaus galvoje, ima priklausyti tūkstančių ar net milijonų žmonių likimai. Kubos krizės metu tokiu žmogumi tapo Nikita Chruščiovas. Iki kritinio taško Kubos krizė nuvedė lošėjiškas jo instinktas ir nuojauta, kad jis šitą partiją laimės. Ir laimės be didesnių komplikacijų. Jokie nuogąstavimai ir perspėjimai negalėjo jo sustabdyti, Chruščiovas ėjo link tikslo su neperkalbamu užtikrintumu. Nuojauta buvo su jo patirties rūku. Atominis ginklas yra laikomas gera atgrasymo priemonė, nes jo bijoma. Bet branduolinio ginklo baimė turi dvi pusės. Vienoje mūsų baimė, kad ginklas bus panaudotas prieš mus. Kitoje suvokimas, kad tą pačią baimę turi ir kiti. Ir štai toje kitoje pusėje tampa galimas netikėtas prievartos išsilaisvinimas. Jeigu priešai mūsų bijo, vadinasi, jie padarys viską, kad atominio karo išvengtų. O kadangi jie darys viską, kad jo išvengtų, mes galime sau leisti daugiau? Chruščiovas išbandė šį triuką keletą kartų ir jis visada suveikdavo. Kremliaus grasinimas panaudoti atominį ginklą suveikė 1956-aisiais Sueco krizės metu. Atominio ginklo turėjimas atgrasė vakarus nuo įsikišimo arba nuo eskalacijų, kaip madinga sakyti, dabar Berlyne 1961-aisiais. Jeigu Sovietų Sąjunga nebūtų turėjusi branduolinio ginklo, bandymas prisijungti Berlyną galėjo pasibaigti konvenciniu karu, bet Sovietų Sąjunga branduolinių ginklų disponavo, tad vakarai lengviau atsiduso, kai naujai išaugusi siena perskiria Berlyną į dvi dalis. Tiek Egipte, tiek Berlyne branduolinio karo grėsmė privertė vakarus atsitraukti. Kodėl Kubos atveju turėtų būti kitaip? Branduolinio ginklo atgrasimo mechanizmas nesuveikė, nes Chruščiovas nusprendė, kad varžovas jo pabijos labiau. Iš tiesų, nors iš išorės atrodė kitaip, branduolinis šantažas Kuboje irgi pasiteisino. Bet tai atskira istorija, o šiuo atveju svarbiausias faktas buvo tas, kad Chruščiovas niekaip nebūtų ryžęsis kariniai operacijai už tūkstančių kilometrų kitame pasaulio gale, jeigu nebūtų turėjęs atominio ginklo. Štai tokia kita atominio ginklo psichologinio poveikio monetos pusė. Vienoje pusėje atominis ginklas saugo mus nuo karų, kitoje kaip tik padeda jiems atsitikti. Nes turintis atominį ginklą gali sauliaisti daugiau. Gali sauliaisti, nes jis turi atominį ginklą. Jis žino, kad jo bijo. Jeigu karai vyktų senoviškai, įsivaizduokite, kad branduolinis ginklas dabar neegzistuoja. Argi būtų galėjęs Putinas užpulti Ukrainą, nerizikuodamas, kad kas nors neįsikiš? Ir kiek truktų karas, jeigu prie jo prisijungtų NATO? Turint omenyje ekonominės Rusijos galimybes ir technologinį atsilikimą, turbūt neilgai. Bet kaip tai atrodytų tikrovėje, mes greičiausiai nesužinosime. NATO neprisijungs. Putinas nerizikavo. Jis žinojo, kad galės spręsti reikalus su Ukraina dvikovoje, kuri net negali persikelti į Rusijos teritoriją. Kodėl negali? Todėl, kad jis turi atominį ginklą. Eik tu nafik, Petrauskai, su savo pesimistinėmis dėlionėmis. Ir taip sunku, karas, mums reikia atramos, atgaivos, vilties, optimizmo, pagalvojo kažkas iš jūsų. Ką mums su tokia informacija daryti? Kam ji reikalinga? Depresijai pasigilinti. Ir aš labai gerai tai suprantu. Kviečiu diskusijai, kurioje tegul susitinka visi optimistai ir pesimistai, ir tegul jų nuomonės susitinka kažkur per vidurį. Bet aš net ne pesimistas.
Aš nenustoju tikėti, kad didelės nelaimės gali padėti išspręsti didelius dalykus. Išmokti didelės pamokas, kurių niekada nesimokytume, jeigu viskas būtų gerai. Kad blogis yra dovana gėriui. Kad tik mirtis priverčia mus vertinti gyvenimą. Kad be tamsos niekas nevertintų šviesos ir kad tamsiausia būna prieš aušrą. Bet man taip pat atrodo, kad tikėjimo, jog viskas bus gerai, nepakanka. Mums reikalingas atsparumas. Toks net angliškas žodis yra resilience ir apie atsparumą, ką tik buvo dėstoma verslo paskaitose, bet dabar atsparumas mums reikalingas nesėkmingam verslui, o sugebėjimui išlikti ir suprasti savo vietą žemėje. Visos teorijos mėginančios apibrėžti, kas lemia tą atsparumą, susiveda į tris charakteristikas. Gebėjimą matyti ir priimti realybę tokią, kokia ji yra, vidinį ir stiprų tikėjimą, kad gyvenimas turi prasmę, ir gebėjimą improvizuoti, neprarasti kūrybiškumo net labai sudėtingose situacijose. Visos trys tarpusavyje susijusios. Mes negalime nieko nuveikti, jeigu gyvenimas nustoja prasmės. Klausdami savęs, kodėl tai vyksta su mumis, mes virstame aukomis. Užuot veikia, tada tampame bejėgiais. Negalime būti kūrybiški, jeigu laikome situaciją įprasta ir pažįstama. Nesvarbu, kad ji tokia nėra. Mums ji yra tokia, kokia ją laikome. Savo knygoje Žmogus ieško prasmės, išgyvenęs koncentracijos stovykloje Viktoras Franklis rašo, kad išgyventi jam padėjo suvokimas, jog jis privalo surasti tikslą. Jis susikūrė ateities vaizdinį, įsivaizdavo save po karo dėstantį psichologijos paskaitą apie išlikimą koncentracijos stovykloje. Tas ateities vaizdinys labai stipriai prasilenkė su tuometinė jo tikrove, bet Franklis tos tikrovės pakeisti negalėjo. Todėl jis sugalvojo tikslą, kuris suteikė motivaciją išsilaikyti toje rodos beviltiškoje situacijoje. Priežastį, dėl ko reikia stengtis sulaukti rytojaus, o tada po rytojaus. Žmogaus egzistencijos paslaptis yra neišlikti gyvam, bet rasti dėl ko gyventi, rašė Fiodoras Dostojevskis. Tas, kas turi kodėl, gali atlaikyti beveik bet ką, pratėsi Nyčė. Franklis rado kodėl ir išgyveno. Ir įgyvendinęs savo tikslą padėjusi tai padaryti rašė, kad statistiškai koncentracijos stovyklose išliko tik tai tie, kurie, klajodami iš lagerio į lagerį, toje kovoje už būvį prarado visus skrupulus. Jie buvo pasirengę panaudoti visas, net žiaurias priemonės, kad tik išsigelbėtų. Mes, kurie sugrįžome, žinome, geriausiai iš mūsų negrįžo, rašė Franklis. Negrįžo optimistai tikėję, kad viskas kažkaip išsispręs. Negrįžo pesimistai, kurie nuleido rankas. Grįžo tik tai dalelė tų, kurie sugebėjo prisitaikyti. Prie to, prie ko kitiems buvo neįmanoma prisitaikyti. Franklis buvo vienas iš jų. Sugebėjęs rasti priežastį išlikti pasaulyje, kuriame nedaug kas galėtų išbūti. Mūsų bairaktarai, generatoriai ir radarai ir visi kiti geri darbai Ukrainai, dideli ir maži, yra to pavyzdys šiandieninėme kare. Užuot galvoja, kad nieko negalime padaryti, darom radarom. Vietoj slegiančio laukimo darom. Ir tada vietoj beviltiškumo pajaučiam, kad galim daugiau nei galvojom. Tai didesnė pergalė negu atrodo ir ji dviguba. Ji ne tik tai mums, bet ir Ukrainai, kuriai šis palaikymas be galo reikalingas. Kažkas iš mūsų tikėjo, kad gyvenam geresnėme pasaulyje. Kažkas iš mūsų tikėjo, kad viskas pasibaigs blogai ir greitai. Bet tiek optimizmas, tiek pesimizmas iškreipia realybę. Ir kol realybės negali matyti, negali prie jos prisitaikyti. Tai pirmasis mūsų instinktas, kuris mūsų užvaldo, netikėtai atsitikus tam, ko negali suvirškinti nei protas, nei kūnas. Mes negalime nieko pakeisti, todėl užsidarome savame ir pažįstamame minčių, pojūčių ir nuojautų kiautę. Ten saugiau. Arba bent taip atrodo. Optimistai lieka tikėti, kad gyvename geriausiame. Pesimistai, kad blogiausiame iš visų galimų pasaulių. Visais laikais tai priklausė nuo požiūrio. Negali optimistu likti apvaizdą ir malonę tikėti tas, kas susidūrė su realiu, o ne įsivaizduotu žmonijos gyvenimu. Karais, marais, stichinėmis nelaimėmis, protų nesuvokimų žiaurumu, rašė Leonidas Donskis. Jis optimizmą vadino tikėjimu. Tikėjimu savimi, žmonija, idėjomis, etika, aukštesnė tikrovė, dievu. Jis rinkosi tikėjimą. Jis buvo optimistas.
Kaip ir Stevenas Pinkeris, ko ne kiekvienoje savo knygoje, kartuojantis tezę, kad dabartinis žmonių pasaulis yra saugesnis nei bet kada iki šiol. Bet kritikai, tokie kaip René Girardas, perspėja, kad smurto nebuvimas nereiškia jo potencialo nebuvimo. Nuostabi šio argumento iliustracija yra Nasimo Talebo metafora apie kalakutą ir padėkos dieną. Šeimininkas jam suteikė namus, penėjo, saugojo, tad kalakutas neturėjo nemenkiausios priežasties nerimauti. Atvirkščiai, su kiekviena diena jautėsi saugesnis. Jo patirtis bylojo, kad jis gyvena saugiame pasaulyje. Nieko keisti ir daryti nereikia. O tada atėjo padėkos diena ir kalakutas atsidūrė lėkštėje. Paaiškėjo, kad patirtis kalakutui nepadėjo, o sutrukdė. Jis nebuvo pasiruošęs tam, kas atsitiks padėkos dieną. Nebuvo pasiruošęs, nes negalėjo įsivaizduoti, kad ji ateis. Šio palyginimu Talebas nori perspėti, kaip pavojinga ir lengva yra atsidūrus komforto zonoje prarasti gebėjimą suvokti, jog viskas gali pasikeisti. Per akimirką. Tos akimirkos tokios retos ir išskirtinės, taip sunkiai prognozuojamos, jeigu apskritai prognozuojamos, kad Talebas jas pavadino juodosiomis gulbėmis. Tai dar viena senoviška, romėniška juvenalio metafora atsiradusi tada, kai žmonės galvojo, jog juodosios gulbės neegzistuoja. 17 amžiuje paaiškėjo, kad juodosios gulbės egzistuoja. Lygiai taip pat, kaip atskrenda Talebo juodosios gulbės, įvykiai, apie kuriuos niekas iki tol net neįsivaizdavo ir kurie labai daug ką pakeičia. Juodųjų gulbių pavyzdžiai tai finansiniai biržų sprogimai, tai griūvantis New Yorko bokštai dviniai. Tai gali būti ne tik tai kataklizmai. Interneto sukūrimas irgi yra juodoji gulbė. Niekas iki jo neįsivaizdavo, kad jis gali atsirasti. Niekas dabar neįsivaizduoja, kad pasaulis galėtų būti be interneto. COVID-19 pandemija ne juodoji, o baltoji gulbė, nes ją buvo galima numatyti. Skirtingai negu Tarybų sąjungos subirėjimą, ta imperija buvo amžinai, kol vieną dieną nebe. 2022 išvakarėse, sutikinėjant naujus metus, būsimo karo nuojauta jau tvirojo ore. Šiau kuris laikas jaučiau, kaip tampu tokiu papilkėjusiu pesimistu ir kad visos mano perskaitytos praeities karų istorijos atsisuka prieš mane. Jos neleidžia man nekimirkai suabejoti, kad netrukus prasidės kažkas baisaus. Yra nuojauta ir viskas. Ir ji neleidžia man galvoti. Jinai slegia visą mano kūną. Todėl apsidžiaugiu tame naujametinėme vakarėlėje sutikęs Ukrainos ekspertą, kuris daug metų dirba ir su rusais, ir su ukrainiečiais, turi savo vidinius kanalus ir žino geriau nei isteriškos antraštės internete. Jokio didelio karo nebus, pystils mažumėlė rytuose, atsikirps Donbasą, pasaulis praris dar vieną piliulį ir tiek. Krymas du į visio. Protinga hebra sėdi Kremliuje, viską supranta, pamatysi. Aš tau sakau. Bet sunkumas nenusirito. Tuo metu skaičiau tokią Zuboko knygą apie Tarybų sąjungos griuvimą, tokią smulkmenišką tos imperijos griūties dėlionę. Ir galvojau, kad tas istorijos profesorius tikrai išmano tos homo sovietikus palikonis. Manęs studentai klausė, ar bus karas, o aš atsakau, tikrai ne. Čia gryniausias blefas, ramina profesorius sekėjus Twitter'yje. Mano vyro draugas pažįsta tokį rusą, kuris pažįsta rusų generolą, tai tas generolas sako, nusiraminkit tik tai jūs, tikrai nieko nebus. Rašo man, pažįstama, ramindama mane, bet turbūt labiau save. O karo debesis vis niaukėsi, abejonių nebelieka. Tik tai klausimas, kokio dydžio bus Rusijos smūgis. Ar gali būti, kad Putino naujasis tikslas yra praryti visą Ukrainą? Klausiu savo bičiulio, karo eksperto Egidijaus Papečkio. Negali, atsako šis, pasprings, jeigu pabandys. Todėl tikrai karinė operacija bus lokali. Lieka viena diena. Nebeskaitau knygų, tik tai Twitterį, skrolinu. Viena ukrainietė savo vyrui sako, bet jie juk nebombarduos Ukrainos, tiesa? Bombarduoti Kyjivą? Juosgi už tai pasaulis akimirksniu nubaustų, ar ne? Beprotiška apie tai net galvoti? Ne, jie to nepadarys, tiesa?
Ji buvo viena iš daugelio, atsisakančių patikėti, kad tai, kas netrukus atsitiks, šiuolaikinėme pasaulyje tebėra įmanoma. Beveik kaip tas kalakutas padėkos dienos išvakarėse, tik su žmogišku nerimu ir tikėjimo tabletėmis nuo jo. Viskas bus gerai, viskas kažkaip išsispręs. Einu greičiau, negu mano mintis, jos nespėja pavyt, greitų mano žingsnį, jie raižo gatves, tartų maštas trės, su manim kalba praeities vėl, jos sako, girdėjote antrąją seriją iš serijos apie karą ir mus. Teksto autorius Robertas Petrauskas, garso režisierius Romanas Borusevičius.